Polybet. Lažybos lošimo automatai. Sveiki visi, Eurolygos diena tradiciškai sveikinasi prieš dar vienas Kauno Žalgirio krepšininkų rungtynes. Kęstas Rimkus, Donatas Urbonas. Šį kartą pristatysime Žalgirio mačą su dar vienu Europos krepšinio milžinu Maskvos CSKA. Sveikinamės iš Olibet sporto baro Vilniuje, kuriame galite stebėti šias rungtynes, nes žalgiriečiai žais išvykoje. O Kęstai, ką Eurolygos diena paruošusi šiandien mūsų žiūrovams? Bus veiksmo, mes pasikalbėsime su Dariušu Lavrinovičiumi, buvusiu Maskvos CSKA žaidėju. Taip pat kalbėsime apie šio Rusijos superklubo krepšininkus. Mes taip pat turėsime Olibet ekspertą Justą vėl pas mus, kuris kol kas šaudo labai tiksliai. Ir taip pat žaisime dėl prizo ir specialus reportažas iš Maskvos. Žalgiris pralaimėjo ketvirtąsias Eurolygos rungtynes Madrido Real krepšininkams. Skirtumas buvo gana didžiulis, 21 taško skirtumas. Šaras gan anksti pakėlė baltą vėliavą, kadangi likus 5 minutėms į aikštę metė jaunuosius Arlauską ir Masiulį. Dabar atrodo, kad Žalgirio fanų didžiausia problema, numeris 1, yra Artūras Milaknis, bet man atrodo, tai nėra teisingai. Ar ne, Kestai, kokie tavo pastebėjimai iš parungtynių su Madridu? Na, iš tikrųjų, visi atrodo kreipia akis į Artūrą Milaknį, bet mes pamirštame, kad tai yra krepšininkų, kurie irgi, kurių žaidimas nespindi kol kas, ypač tai turbūt stebėtina apie legionierius. Trūksta didesnio Brandono Deviso indėlio, jis žaidžia labai trumpai ir atkovoja mažai kamuolių. 4 atkovoti kamuoliai per 3 Eurolygos rungtynės vidurio polėjai, nu tai yra katastrofiški skaičiai, mano akimis. Taip, net Lukas Lekavičius daugiau nusimdėjo būdimas žemiausių žaidėjų, ar ne? Taip pat Akselis Tupanas kol kas neranda savęs, nežinau, gal jam yra neaiškios Šarūno Jasikevičiaus schemos, bet jo irgi rodikliai ir netgi tas pats darbas gynyboje, kas galbūt atrodė, kad turėtų būti jo vizitinė kortelė, nes jis yra labai atletiškas, kol kas jam to trūksta, ar ne? Man atrodo, kad Tupanas labiau remiasi savo atletiką negu mąstymo krepšinio aikštė, nes atletiškai taip jis pajėgus suspėti paskui visus, uždengti savo ilgomis rankomis perdavimų plotus, blokuoti metimus, perimti kamuolius, bet ką pastebėjau, jis labai dažnai pasimeta komandinį gynybą ir jam atrodo kažkokie, nežinau, kartais vyksta proto užtemimas, kur tu stovi prieš pavojingiausią varžovų žaidėją, tau tiesiog reikia pakelti ranką arba išlysti iš užtvaros ir Tupanas to nepadaro, jis kartais nepadaro tokių akivaizdžių dalykų ir dažniausiai po tų akivaizdžių dalykų mus baudžia varžovai. Gal jis įsivaizduoja tuo metu save mato NBA, ten sezonas prasidėjo. Tupanas dar mėgsta labai save fotografuoti, Instagramą dėtis nuotraukas, gal jis irgi save stebi tada iš šono ir pamiršta savo tiesioginės užduotis aikštėj. Aišku, jokaujam, bet Tupanui reikėtų atrodo labiau susitelkti. Ir mano akimis pasirodė, kad Šaras galbūt labiau dabar pasitikė Akseliu Tupanu, bet nu, dar tikrai matosi, kad labai trūksta ir Žalgirio gynyba nuo to kenčia. Ir taip pat Vasilija Micičius, ar ne? Mes jį taip labai gyrėme po rungtynių Barcelonai, kuris tikrai buvo fantastiškas, bet kitos visos trejos rungtynės buvo iš principo minusinės. Taip, su Barsa biros 24 naudingumo balai, bet per visas likusias rungtynės minus 7, tai tik 17 naudingumo balo per 4 maršus, plus Micičius pataikė tik 1 tritaškį iš 11, tai yra absoliučiai prasčiausias rezultatas visoje Eurolygoje ir tų tolimų metimų labai trūksta, ką pamatėm su Madrido Realu. Su Barsais biros metė net 11 metimų dvitaškiais, bet Realas davė mesti iš toli net 5 kartus, visus kartus jis prametė ir atrodo jam uždarė tuos takus krepšio link ir išsprendė Micičiaus problemą, nes vėl buvo su minus 7 naudingumo balais. Aišku, tos rungtynės su Lietkabiliu vėl teikė vilčių. Micičius vėl suspindėjo polime, buvo vienas naudingiausių, bet tas jo nestabilumas neleidžia mums tikėtis, kad Maskvoje mes išvysime gerą Micičių. Taip, bet kita vertus mes turime 2 pergalės per 4 rungtynės, tai nėra labai blogai ir jeigu kalbėtume apie tai, ką Excelis Tupanas galėtų kelti į Instagramą ir kitus socialinius tinklus, tai jis galėtų savo bendraklubių Pauliaus Jankūno ir Kevino Pangoso nuotraukas, ko gero, nes jie turbūt atrodo geriausiai, ar ne? Jo, ir jie atrodo geriausiai, stabiliausiai, galbūt Jankūnas šiek tiek pasėdo po to galingo starto, bet aš nežinau, ar įmanoma iš vis demonstruoti toliau tokius naudingumo rodiklius, biros po 2 ar 3 rungtynės buvo visiškai naudingiausias žaidėjas Eurolygoje, ėjo koja kojant su Dončičium, jis vis dar yra pagal kitus efektyvumo rodiklius, yra tarp 5-6 naudingiausių Eurolygos žaidėjų,
Kenas Pangosas turbūt yra stabiliausias žalgirietis. Tai ir šie abu žaidėjai, beje, praėjusią sezoną prieš Maskvos CSKA buvo du stabiliausi, kurie pastoviai nešdavo gerus rodiklius. Šiuo metu Kenas Pangosas mane primena savo tautietį Steve'o Nash'ą žaidimu. O Paulius Jankūnas yra pataikęs berods 25 baudas iš eilės, tai irgi pavydėtinas rezultatas, jau galėtų pradėti mesti užsimerkęs. Jo, ir reikia tikėtis, kad dabar prie šių žalgiriečių prisijungs daugiau ginklų, tas pas Artūras Milaknis, labai trūksta komanda jo tritiškio, nes, pavyzdžiui, lyginant su praėjusiu sezonu, žalgirio puolimo reitingas dabar smukęs, pavyzdžiui, skaičiuojant statistiką per 100 atakų, tas bendras rodiklis nukrito galbūt 5 taškais, ir žalgiris buvo viena geriausiai puolančių Eurolygos komandų praėjusiu sezoną, kuri geriausiai išnaudodavo tas atakas, bet dabar yra toj antrojo septintuko pusėje ir akivaizdu, kad reikia ir Jankūnui, ir Pangosui daugiau stabilios pagalbos. Ir tik su ta pagalba, manau, galima tikėtis pergalės Maskvoje. Bet, Kęstai, teisingai sakei, 2 pergalės per 4 rungtynes, pralaimėjome Madrido Realui, kuris gali laimėti šiemet Eurolygą, pralaimėjome Chimki, kuri yra galinga komanda žaidime svečiuose, taip kad nėra taip blogai, aišku, Maskvoje tikėtis pergalės bus sunku, bet reikia žiūrėti į paveikslą realistiškai. Žalgirio ir CSKA mūšiai visada kelia ypatingą susidomėjimą dar nuo tų senų laikų, kai Žalgiris ir CSKA kaudavosi Sovietų Sąjungos pirminybėse ir Žalgiris atnešdavo auksinius laikus į Kauną. Nežinau, kaip Donatas. Aš dar net nebuvau gimęs, taip kad neatsimenu nieko apie tai. Aš tau galėčiau pasakoti apie visus CSKA buvusius žaidėjus. Labiausiai man asmeniškai, labiausiai yra įstrigęs Vladimiras Kačenka. Buvo toksai labai aukštas milžinas, prieš kurį net Arvydas Sabonis, kai jisai pradėjo žaisti, jisai pats yra sakęs, kad jautėsi tarsi dešrelė, nes buvo toks įspūdingo stoto žaidėjas. Iš tikrųjų, tai labai jautrus, man paskui yra tekę interviu daryti su juo, labai ramus ir kuklus žmogus. Kita vertus, CSKA komandoje buvo daug nuostabių krepšininkų ir buvo daug lietuvių. Gintaras Einikis ten žaidė kažkada, tai buvo vienas lyderių, paskui žaidė Ramūnas Sangailo, nepamirškim, Sangailo turėjo gerą sezoną. Darius Sangailo, taip. Dariušas Lavrinovičius taip pat dirbo bent keli treneriai. Jonas Kazlauskas, kurio pagalbininkai buvo ir Benas Matkevičius, ar ne, ir Evaldas Kandratavičius. Daug lietuvių praėjo pro šitą klubą. Ir pastaraisiais metais, ko gero, Milošas Teodosičius buvo ten ryškiausia žvaigždė, ar ne. Tikriausiai tai buvo didelis praradimas praėjusią vasarą, kai jis vis dėlto nusprendė nebepratęsti kontrakto su CSKA, nors CSKA labai siūlė nemažus pinigus jam ir jisai iškeliavo į NBA ir pasirinko Los Angeles Clippers. Taip, žvelgiant iš šono, tai buvo, na, CSKA neteko savo veido, bet Kęstas, dabar tavęs paklausiu, kuo tau įstrigo Teodosičius, ką tu prisiminsi labiausiai apie tai, kaip sekėsi Teodosičiui Maskvoje? Man vis tiek tai atrodo, kad buvo vienas talentingiausių Europos žaidžiančių krepšininkų, nepaisant to, kad jis nelaimėjo to titulo, kai atstovavo Jono Kozlausko vadovavimui Maskvos komandai, jis sužaidė blogai Eurolygos finalo ketvertį, ar ne. Kita vertus, jo vis tiek žaidimas negali palikti abejingų. Jo, ir jis turėjo dar krepšinio burtininko, krepšinio mago pravardę, bet vienoks jis buvo aikštė, Teodosičius turėjo iš tikrųjų du veidus. Teko apie šias rungtynes bendrauti su Rusijos žurnalistais ir jie sakė, kad ir kaip mums iš šono gali atrodyti tos skirybos skaudžios tarp CSKA ir Teodosičius, iš tikrųjų tai buvo tas metas, kai jiems reikėjo skirtis, nes Teodosičius rūbinėje buvo visiškas destruktorius. Milošas Teodosičius buvo visiškai nuotaikos žmogus ir dažnai nuo tos jo nuotaikos priklausydavo ir komandos pasirodymas, ir žaidimas, ir tai visa ta aplinka, atmosfera rūbinėje. Ir buvo. Ir ką jis ten darydavo? Aš girdėdavau, kad jisai mėgdavo bent jau anksčiau parūkyti. O, parūkyti, tai jis net nėra paslaptis, kad jis rūko nuo 15 metų ir kiek žinau, jis tai. Nežinau, ar dabar NBA rūko, nes vis tiek kiti greičiai, tai gal reikia kažkokių žalingų įpročių atsisakyti, bet jo, rūkimas yra visiškai teisingas mitas. Bet rūkimas turbūt būtų mažiausia problema dėl Milošo Teodosičiaus, nes jis būdavo toks nenuotaikingas žaidėjas, kad kartais jis, pavyzdžiui, nenori eiti treniruoklių salę, kai visa komanda, jis nenori daryti apšilimo pratimų, jis kartais net nevykdavo į rungtynes, nes jam reikėdavo poilsio ir jis net neskrisdavo su komanda ten. Ir
toks išskirtinių kažkokių privilegijų žaidėjas, vienai par kitaip ir rūbinė atnešdavo destrukciją. Ir aišku, sunku ir pačiai komandai būdavo su juo bendrauti. Ir dabar, kai atėjo Sergio Rodrygesas, dabar pagaliau Maskvoje visi žaidėjai yra lygus. Ir Sergio Rodrygesas yra visiška priešingybė, jie apibūdina kaip labai draugišką, bendraujantį, gerą, nuotaikingą bičą, kuris rūbinėje įneša gerą atmosferą ir dabar Maskvoje pagaliau nebėra to pikto žaidėjo Milošo ir dėl to gal netgi tai išėjo Maskvos CSKA komandai į naudą. Bet tai kainavo, ar ne? Teko domėtis, kad už Sergio Rodrygeso kontraktą jisai pasirašė sutartį 3 metam, CSKA atseikė 10 milijonų eurų. Tiek pat kainuoja CSKA ir Nando De Colo, kitas nuostabus gynėjas iš Prancūzijos, kuri praėjusią vasarą berot CSKA susaikstė naujų kontraktų, irgi 3 metai, irgi 10 milijonų. Tai sudėjus šių dviejų žaidėjų kainą, gaunasi Žalgirio biudžetas iš esmės. Jo. O kalbant apie CSKA biudžetą, tai jis yra 37 milijonai Andrejaus Vatutino, klubo prezidento teigimu. Italų spauda tvirtina, kad jis yra dar didesnis, 45 milijonai eurų. Tai būtų... Žalgiris gal apie kokius 6 sezonus tokius rinks. Turbūt. 6-7, nežinau. Kita vertus, žaidžia ne pinigai, mes visi tai atsimenam. CSKA irgi yra pasitaikę prastų rungtynių. Kita vertus, Itudžio vadovaujama komanda pasižymė labai stabiliu žaidimu pastaraisiais metais ir šį sezoną irgi atrodo, jie tapo truputėlį aukštesni, ne ta prasme, kad nusipirko aukštesnių vidurio polėjų, tačiau visa sudėtis, pažiūrėk Donatai, ir Leo Westermanas gynėjas yra aukštas, ir Nando De Colo irgi yra aukštas, ir Vilas Klaiburnas irgi pridėjo tų centimetrų, tų atletiškumo ir išlygino visą sudėtį. Beje, man atrodo, žemiausias CSKA žaidėjas yra 1,96 cm ūgio ir tai yra iš tikrųjų įspūdingi duomenys ir CSKA dažnai labai tuo naudojasi. Jie, pavyzdžiui, gynyboje, ypač žaidžiant 2 prieš 2, jie iš karto keičiasi žmonėmis, jie nieks nelenda iš užtūrų dažniausiai ir tai žiauriai apsunkina iš tikrųjų varžovų komandos puolimą. Taip pat tą fizinį ir ūgio pranašumą CSKA dažnai labai bando išnaudoti vadinamose mismatch situacijose, bando išvesti savo fiziškai pranašesnius žaidėjus ant uselio, kaip pavyzdys, tą gali daryti Leo Westermanas, tą daro Vilas Klaiburnas ir Nikita Kurbanovas, kiti žaidėjai ir atrodo dabar CSKA labiau nei niekada išnaudoja savo tuos individualius pranašumus, kas beje atsiliepia CSKA rezultatyvių perdavimų statistikai. Pavyzdžiui, praėjusią sezoną su Teodosičiom CSKA atlikdavo apie 19 rezultatyvių perdavimų, o dabar CSKA jų atlieka tik apie 15, tai yra vienas prasčiausių rezultatų visoje Eurolygoje, taip kad tas komandos veidas šiek tiek pasikeitė, bet mano nuomonė svarbiausiai dalykai Žalgiriui bus, kalbant ne apie CSKA galbūt puolimą, bet apie gynybą, nes CSKA yra komanda, kuri perima daugiausiai kamuolių Eurolygoje. Vidurkis yra 9, net 2 kamuoliais didesnis negu antros komandos, tačiau ta statistika nusmukdė mačą su Realu, kur CSKA perėmė beros tik 3 kamuolius, o su kitomis trimis komandomis jie perimdavo net 11 kamuolių ir iš tų 11 perimtų kamuolių jie renka maždaug po 13 lengvų taškų greitose atakose, net neskaičiuojant tų baudos metimų, kurias pražangas išprovokuoja. O prie ko noriu privesti, Žalgiris yra dažniausiai klystanti Eurolygos komanda, taip kad Žalgiris turės žiauriai brangintinį kamuolį. Žalgiris turės atstovėti tose situacijose vienas prieš vieną ir Žalgiris turės atrasti kažkokių įdomių puolimo kombinacijų, kaip apžaisti tuos CSKA susikeitimus. Taip manome mes, pasižiūrėkime, ką apie tai kalba Kauno Žalgirio žaidėjai ir treneris. Olibet – lažybos lošimo automatai. Nu, tai komanda, kuri, aišku, su yra milžiniškų potencialų. Aš galvoju, kad vis dėlto vėl, kaip ir kiekvienais metais, tai komanda, kuri kovos dėl visko. Dėl čempionų vardų ir manau, kaip ne kuri komanda šiais metais tapo dar atletiškesnė. Kiek supratau, tai buvo vienas iš tų jų tarpsezoninių tikslų ir jie tikrai dar didesni, dar atletiškesni, taip kad tikrai dominuoja varžovus tą fizinę jėgą, labai daug keičiasi gynyboje ir yra aplamai į greitą puolimą bėga tiesiog įspūdingai, veržiasi tiesiog įspūdingai, tai kažkiek tai sakau, būtų ir tie tokie
tikslai, kaip ir su visom komandom, greitą puolimą sustabdyti ir svarbiausia nepraleisti daug savo asmeninio puolėjo, kaip sakant. Edvinai, papasakok, kaip jau pats jaučiasi šiandien situaciją? Gerai, jaučiuosi, važiuoju su komanda žaisti. Būtų kažkas, jeigu negerai, būčiau likęs, bet yra šiokių tokių problemų man, aišku, su koja, bet mes dirbam to klausimu su daktarais komandos ir nežinau, situacija gerėja. Aišku, nereikia norėti, kad viskas greitai taip išeitų, laukia nemažas darbas, bet vienaip ar kitaip aš, kaip pasakyti, pasiruošęs žaisti ir važiuoju žaisti. Maskvos CSKA klube žaidė daug lietuvių, mes dar galim prisiminti ir futbolininką, netgi Deividą Šemberą, jisai beveik 10 metų atstovavo Maskvos CSKA futbolo klubui, bet krepšininkų taip pat buvo daug ir jie laimėjo daug titulų, ar ne? Ir tau, Donatai, irgi teko netgi kalbėti su Dariušu Lavrinovičiumi prieš rungtynės. Taip, nors kiek teko bendrauti su pačiais rusais, tai jie labiausiai įsimena Ramūną Šiškauską, aišku, dėl jo atneštų titulų, rūžių momentų, tos ramybės, charakterio, efektingo žaidimo. Bet kalbėjome su Darišu, kuris yra žaidęs, turbūt pamirštame, Darišas yra žaidęs pačiuose galingiausiuose Europos klubuose, Madrido Realas, Stambulo Fenerbahce, Maskvos CSKA, tai yra Kauno Žalgiris, įspūdingas CV. Ir su Darišu, kuris žaidė CSKA klube būtent tą sezoną, kai žaidė Ramūnas Šiškauskas, treniravo Jonas Kazlauskas, kalbėjome apie tą mitą, ar CSKA. Kokią prabangą turi CSKA žaidėjas? Ar jis ten turi asmeninius vairuotojus, ar ten, nežinau, jam neša maistą kiekvieną? Kareiviai į lovą, neša pusryčius. Kareiviai neša pusryčius į lovą. Apie tuos dalykus pašnekėjom, taip pat pašnekėjom apie tai, kokių rungtynių jis gyvenime daugiau nebežiūrėjo. Pašnekėjome apie tai, kokį spaudimą turėjo atlaikyti Jonas Kazlauskas, tas pas Ramūnas Šiškauskas, ir pašnekėjome apie įdomiausią žalgirietį jo akimis, nes kaip tik Lietkabelis savaitgalį žaidė su Žalgiriu. Taip kad pažiūrėkime interviu. Pirmiausia, Žalgirio varžovas, Maskvos CSKA, pats Dariušas žaidė tenais vieną sezoną. Kokio prisiminimo patį pirmą keletą sezonas Maskvoje? Nu, geriausiai. Pas mane, žinokit, visi klubai tik tai prisiminu gerai. Tikrai galinga komanda, gera organizacija, viena iš geriausių Europoje, aš manau. Ir be abejo, vienintelis, kas nemalonus prisiminimas čia finalas Eurolygos, tai iš to sezono. O taip, tik tai sušypsina su tokia nostalgija prisiminį tą sezoną. Tų klubų nemažai buvo ir ypač galingų, ar ne, Realas, Fenerbahce, CSKA. Ko CSKA galbūt išsiskyrė iš tų komandų? Kas ten buvo kitaip negu kitose komandose? Mentalitetas, aš manau. CSKA mentalitetas yra toks. Jau antrą vietą jiem nepasiekimas, toks nugalėtojų mentalitetas ir jau jeigu tu praloši bet kokiai komandai, Europoj nėra pasiteisinimo. Daleiskim, kaip Žalgiris gali pralošti CSKA, Fenerbahce, yra kažkoks tai pasiteisinimo, ten jau nėra pasiteisinimo. Ten tu turi būti visą laiką pirmas. O tai ten gal tada spaudimas kažkas buvo iš aplinkos, kad negali... Spaudimas, ne, aš manau, spaudimas, tu pats savo spaudimą turi daryti. Tu pats savo turi iš savę reikalauti, kad tu turi suprast, kur tu papuoli, kur tu atvažiuvai ir ką tu ten darai. Tai čia spaudimo ten, be abejo, kiekvienam klube, dideliam klube tu gali spaudimą gauti iš klubo vadovų, jeigu tu, atsiprašau, šemalai, taip. Ir čia normalu. Prisiminant tą Eurolygos finalą, po to permastėt, kas ten galėjo vykdėt 19 taškų taip išsibarstę ir pralaimėti, atrodo, iš šono jau laimėtas rungtynės. Žinokit, nie kartų dar nežiūrėjau tų varžybų ir tik tai nors koks atkarpa yra iš tų varžybų, iš karto atsisuku ir nežiūriu. Nu, nežinau, man, suprantat, laimėtos varžybos ir tai vat čia pralašiniai
20 taškų, nu, tu sakai, tu grybas, jisai priešininkas geresnis ir taip toliau. Bet tokias, kada tu turi ten virš 15 taškų pranašumą ir laiko nedaug lieka ir atiduodi tos varžybas, be abejo, priešininkas geras, nieko nepasakysi. Šiuo momentu tu buvo geresnis, bet tu žinojai, kad tu galėjai. Rusai tų kaltų ieškojo ir trenerį Kazlausko žiūrėjo dėl Ramūno Šiškausko. Na taip, taip. Kaip jam buvo sunku suvaldyti tą visą stresą ir kaip užbaigti sezono pabaigą, turbūt buvo labai sudėtinga Rusijai po tokio finalo, ar ne? Nu taip, buvo sunku tikrai, buvo emociškai labai sunku, psichologiškai toks, bet Kazlauskas jisai geras psichologas labai, jisai ne tik tai, kad geras specialistas, bet jisai visą laiką bando ras prieimą prie kiekvieno žaidėjo ir paaiškint, kad nesustojo gyvenimas, reikia eit toliau ir bus pergalių pamiršim ir tos pralaimėjimus. Negalima nuleisti galvų ir taip įteikė mum, davė motyvacijos, pasitikėjimo savimi ir dabaigėm sezoną gana sėkmingai. CSKA jau tada pasižymėjo didžiulį biudžetą, bet iš viso jau nežinau, kiek metų CSKA yra vienas turtingiausių lygos klubų. Kur pasireiškia ta jų prabanga, nežinau, ką galima leisti žaidžiant CSKA klube, ko negalima kitur, nežinau, jie gal visą laiką asmeniniai vairuotoje duodavo kažkokias darbus, darydavo privilegijas, kur negalima. Žinokit, ne, tokių nebūdavo žaidėjų pusės, nebent atlyginimą tu gali palyginti su ir tai tu su turtingesniais kitais klubais, atlyginimai nėra labai daug skiriasi iš, nu, nuo, jeigu tu lyderis ten ir lyderis kokiam Fenerbahce ar kokiam Madride. Tie atlyginimai panašus, aš manau, kad daugiau jaučiasi gal organizaciniam tam daug galimybių. Negu žaidėjo pusės, tu praktiškai tą patį viską turi, ką be abejo. Gal yra skraidimai, čarteriai kokie ten, gal biškiai autobusas geresnis, tokie smulkmenos, kur ne visą laiką žaidėjas tą atkreipė dėmesį. Žaidėt su Kirlenka, su Teodosičium, kuris dar nebuvo toks geras kaip dabar, bet jau ir tada neblogai idėja, kokį įspūdį paliko šitie žaidėjai kartu? Kodėl nebuvo tokių, gal visą laiką buvo geras, ten matot, kad įmesdavo tada įmesdavo 12 taškų, o dabar įmeta 16 taškų. Tai čia nereiškia, kad jisai tada buvo prastesnis negu dabar. Paprasčiausiai buvo kitokia biški rolė ir buvo kiti žaidėjai. Buvo gerų žaidėjų, kurie galėdavo irgi pilnyti taškų taip lengvai, kaip ir jisai gali. Man svarbiausia, kad jie labai paprasti žmonės ir galima pas juos kreiptis, pagalbos kokius ar ką, visą laiką padės, išties ranką. Šitas svarbiausia. Visą laiką Kirlenka iš vis asmenybė, aš nežinau, aš žaviuosiu tokiais žmonėmis. Jisai ne tai, kad geras žmogus, bet jisai labai atviras ir be visokių ten gudrybių ar kažkokių tai už kulisų kažkur tai, bet jisai visą laiką, o tai jeigu tu kažką nesupranti, visą laiką ateis paaiškinti, visą laiką reikia nuvežti kažkur tai ar ką, jisai pats ateis paklaus, kokios problemos, gal kažką reikia. Nu, asmenybė tikrai iš didžiosios raidės. Pabaigai iš tos istorinės pusės, būnant CSKA žaidėjai žaisti prie Žalgirį, ar tai kažkoks, nežinau, jums buvo keistas jausmas, ar kaip patys CSKA organizacija reaguoja tas dvikovas su Žalgiriu, nes nu, atsimenu tą istorinį kontekstą? Suprantat, CSKA taip, jiem gal neįlynis varžybos, ypač sirgaliam. Gal pačiai CSKA, tai jie supranta, kad jie privalo nugulėti ir viskas. Iš fanų pusės gal tas ažiotažas, tas tokias nostalgija tų rungtynių. O kaip aš iš žaidėjo pusės, tai buvo keista paprasčiausiai visą laiką. Kaip aš jau nuo pirmų metų išvažiavau į užsienį, jau žaisti prie Žalgirį visą laiką
tokį keistas jausmas, kaip atrodo žaidi prieš savus. Tai, bet čia, kaip į, čia prieš varžybas, kaip išeini į aikštelę, tai praktiškai viskas pamiršta ir žaidi paprasčiausiai tą, ką tu moki, ką tu sugebi geriausiai. Žaidė savaitgalį su Žalgiriu, kokį įspūdį paliko žaidėčių formą ar pas demonstruojamą žaidimus? Nu be abejo, sunku pasakyti dabar, kokioj formoj Žalgiris prieš mus žaidė, todėl kad vis tiek jie, aš manau, kad jie vis tiek dabar akcentuoja labiau į Eurolygą. Eurolygos kiekviena pergalė jiems svarbi, LKL'as vis tiek dar ilgas kelias, trys ratai, tai be abejo nemalonu pralošti prie žiūrovus, prie klubo vadovus, bet manau, kad pagrindinis jų uždavinys dabar į Eurolygą. O įspūdį be abejo, Žalgiris yra Žalgiris, ypač jų arena, jų atmosfera visą laiką sunku. O iš naujų žalgiriečių, kas didžiausiai įspūdį paliko, gal kažkuris labiausiai skriaudė komandą, ar parodė tokį įspūdį, kur galėtų buvo, o šis būtų žaidėjas rimtas? Nu, be abejo, man jau iš rinktinės jau patiko serbas, tikrai jisai, mano manimu, vienas iš tokių aukštesnių IQ krepšinio, kuris gali ne tik tai vadovauti komandai, bet ir padaryti rezultatą. Daryti taškus, kažkoks tai galima treneriui daug kur išnaudoti jį, tai aš vat, manau, kad vienas iš tokių rimtų pirkinių, kur rimtų žaidėjų, kurį galima daug kur išnaudoti. Eurolygos dienoje viešėjo Olibet atstovas Justas, kuris kol kas šaudo fantastiškų 75% tikslumu. Justai, kas svarbiausia prieš rungtynes su Maskvos CSKA? Na vėl, į akis labiausiai krenta turbūt tas beprotiškas tvarkaraštis. Kažkokia kosminė Eurolygos pradžia Žalgiriui ir vėl turim varžovą. Aš jau kartojosi, bet turbūt patį neparankiausią varžovą Eurolygoje Žalgiriui. Taip yra. 18 varžybų tik viena iškovota pergalė, tiesa paskutinėse rungtynėse iškovota, tai gal taip, jinai nutikė, tai gal nutikė kažkiek optimistiškai, tačiau daugiau jokie skaičiai niekas nieko gero nežada. Bene geriausias puolimas Eurolygoje pas CSKA, gynyba taip pat geresnė už Žalgirį. Žalgiris lyg ir strikt vėl pradėjo po tos pergalės Barselonoje. Atrodytų kaip ir viskas aišku su tomis rungtynėmis, tačiau pažiūrėjus, kad ir paskutinės dvi dvikovas tarpusavio, vis tiek kažkas visada tose rungtynėse būna tokio, jos bus įsimintinos ir garantuoju ir šitos bus kažko įsimintinos. Kad ir pergalė Kaune išvytas iš aikštės Jasikevičius. Pralaimėjom atrodo Maskvoje ir nemažų skirtumų, tačiau po trijų kelių pirmavome. 43 CSKA mestos baudos, pirmieji Valinsko taškai Eurolygoje, Jankūno 30 taškų. Visada tos rungtynės kažkuo yra ypatingos, tikimės tai bus ir šį kartą. Ar žinojote, kad kai Micičius pelno taškus, Žalgiris laimi rungtynės Eurolygoje? Atrodo, tai paprasta. Taip, paprasta. Dviejose rungtynėse po 0 taškų 2 pralaimėjimui, dviejose pelnė taškų iškovojom 2 pergalės. Tai tiesiog gal sirkime, kad Micičius pelnytų taškus ir gal viskas bus gerai. Ir kad būtų Šarūnas Jasikevičius išvarytas iš rungtynės. Tai antras jo, tas toks sėkmingas. Sėkmės faktorius. O kokia tikimybė, kad šie sėkmės faktoriai susidėliosi, kad Žalgiris galėtų tikėtis pergalės prieš CSKA, kokia yra Olibet prognozė? Prognozuočiau taip. Konkrečių skaičių gal nenorėčiau minėti, tačiau tikiu, kad CSKA pelnys daugiau negu 90 taškų. Ir bus rungtynės įdomios, bus tos intrigos, tačiau vis tiek vėl sakau, kad dviženklių skirtumų laimės. Maskviečiai pelnė virš 90 taškų rungtynės. Šarūnas Jasikevičius buvo ypač audringas po pastarųjų LKL rungtynių su Panevėžio Lietkabeliu. Jis norėjo pasiųsti žinutę sirgaliam. Donatai, tu buvai Kaune tuo metu. Kas ten įvyko?
Buvo taip, Artūras Milaknis berods pirmoje rungtynių pusėje su Lietkabeliu buvo jau prametęs 3 tritaškius ir jis norėjo mesti ketvirtą. Turėjo tokią pakankamai gal neblogą pusprogę, tik situacija buvo tokia, kad jam skubėti mesti nereikėjo, jis nusprendė nemesti, nusimesti kamuolį atliko perdavimą. Ir maždaug už kažkur kelios eilės už Žalgirio atsarginių suolo, kažkoks tai nežinau, ar vienas žmogus, ar keli žmonės pradėjo akivaizdžiai kažką šaukti Artūro Milaknio, ir aš įsivaizduoju, kad tai buvo su necenzūriniais žodžiais. Ir Šarūnas Jasikevičius atsisuko į tuos ir galius, mosuodamas rankomis jiems kažką irgi leptelėjo, kiek žinau, necenzūriniais žodžiais. Bet esmė, kas įvyko, kad Artūras Milaknis kol kas nepataiko savo tolimų metimų, prie kurių mes esame įpratę, ir Žalgiris ir galiai tai pradėjo reikšti nepasitenkinimą garsiai, bet mano nuomonė neadekvačiai, nes kritika, kokia bebūtų, turi būti konstruktyvi, o toksai rėkojimas, keiksnojimas rungtynių metu žaidėjų tikrai nieko neduos ir tau pačiam žmogau tikrai nieko neduos. Bet ne visi sirgaliai yra tokie. Didžioji dalis sirgaliai yra tų, kurie palaiko žalgiriečius ir mes pakalbinome Žalgirio sirgalius, kurių krepšininkų žaidimas sezono pradžioje jiems kol kas palieka didžiausią įspūdį. Kalbant apie Žalgirio naujokus šio sezono, kuris kol kas geriausią įspūdį palieka? Sunku, gal Vaitas kažkiek tai, nes labai stabiliai lošia. Mičišius praeitose rungtynėse nustebino, tikėsimės, kad taip ir visą likusį sezoną. Gal Vaitas labiau patinka. Kuo jis išsiskiria jums? Savo energiją. Dėjimais? Dėjimais, sprogstančią energiją. Iš naujokų galbūt... Net nežinau, Misičius galbūt nustebino su Barcelona. Tupanės atrodo turi daug potencialo, bet dar jo ne visai realizuoja ten keliose rungtynėse galbūt. Aišku, jiems reikia patirties, reikia įsilieti komandą. Nauja komanda yra ir jie nežaidė Eurolygų, jie turi įprasti prie to viso, prie to stumdymosi, prie Eurolygos lygio turi įprasti. Ir čia truputį laiko reikia. Vaitas, man labai gražus vyrukas yra Vaitas. Plastiškas ir su didelėm perspektyvom, manau. O kaip manot, kuriam žaidėjui dabar šį sezoną nebūtinai iš naujokų, bet reikėtų dar šiek tiek pasitempti? Milakniui. Olibet. Lažybos lošimo automatai. Lygos dienoje šiandien tiek, laidos pabaigoje tradiciškai turime jums prizą, žaidimą, bet prieš tai norime pasveikinti Luką Bendiką, kuris laimėjo Kauno Žalgirio 100 eurų vertės marškinėlius. Sveikinam, Lukai, viskas, ką tau reikia padaryti, tiesiog susisiekti su mumis per 24 sek Facebook'o paskyrą ir tie marškinėliai bus tavo. Priminame, kad Lukas Bendikas atspėjo kiek taškų Luka Dončičius įmes į Kauno Žalgirio krepšį, tai buvo 28 taškai. Ir šį kartą mes siūlome laimėti Olibet, mūsų remėjo džemperį, puikus džemperis. Jums reikia atspėti, kaip pasibaigs Kauno Žalgirio ir CSKA rungtynės. Spėkite tikslų rungtynių skirtumą, ne, ir komandą, kuri laimėjo. Ir labai tikimės, kad šį džemperį laimės žmogus, kuris spės Kauno Žalgirio krepšininkų pergalę.